Sveiki visi, su jumis aš Polis. Irgi matai, šiandien aš filmuoju Farming Simulator 17. Jau antrą epizodą šito sovietinio mepo. Taip, tai iš tikrųjų sorry, jeigu biški toks balsas bus prikimęs, nes biški sergu. Tai jo. Galvoju, senai esu be filmavęs video, tai galvoju, reikia nufilmuoti, ne? Ir dabar, ką tik įsijungęs, aš nusprendžiau nusipirkti šitą Zetor Crystal kažkokį traktoriuką. Taip, bet to dar matote face camą, tiksliau mano vairo camą. Dabar galėsite matyti, kaip aš drivinu, važinėjai, tipo kaip. Jeigu jums taip patiks tas šitas vairo facecamas, tai ir šitą tikrai padarysiu daugiau. Gerai, o dabar aš ką padariau. Kai pamačiau, kad Mind for Fun rimtai pradėjo artą, ne? Bet to užsukom į Mind for Fun kanalą ir palaikinam į video. Surinkam jam 100 pam laiko ant jo video, kad išeitų kitas greičiau, a ne? Jo. Ir o aš užsikursiu. Lema, nežinau, ar jums čia nėra biš per garsiai. Taip. Ir kodėl jisai juda, man įdomu. Nu ką, ačiū, taip legit. O, įkrito į vėžius. Oi, nebesiaria. Tai aš esu įsirašęs modą, kad kai paspaudi kažkokį mygtuką arba rankinėlę, tai reikia pradėti važiuoti. Darysime, kad daleiskime, aš spaudžiu stablis, man atgal nevažiuoja. Paspaudžiu gazą, daleiskime, perjungiu čia svirti, tada atgal važiuoja, tada pirmin. Gerai, ir per šitą epizodą, čia dar įdomi kamera labai yra, bet nesvarbu. Taip, tai ką dar be to, ką nusipirkau, tai jokimą, tai šitą nusipirkau naują. Tada dar nusipirkau dar vieną priekabą, šitą žalią Belarusą, šitą Rustelmašą, lemba, kaip nubėgti. Kamazą pardavau, nes tas dvi priekabas turiu. Pardavau tą New Holland, dar nusipirkau šitą Nyvą SK5. Iš tikrųjų tą pigią Nyvą radau už 3 000 eurų. Dar kadangi, kaip matote, turiu jau pinigų, tai nusipirkau iškart šienavimo reikmenis. Taip, va, šituos. Gremba vairas ramiai. Nustasi alką, tą reiks parduot. Bet to, iš tikrųjų, kas buvo, tai kad aš kažkaip netyčia buvau ištrynęs, bet vėl, ten kadangi nedaug visko buvau padaręs, tai pradėjau vėl iš naujo ir už kadrą pasėjau tinos laukus, prisusikabinėjau priekabas. Tai taip, kas čia dar. Na. Gerai. Pala, dabar yra nusileidęs art, jo arė. Ne, tai gerai, pabaikime su art jaučiu. Blembais man labai garsiai rėkia. Večiu lovolą nari. Oi. Biš per tyrinu. Ant 30% reik padaryti. Gerai pakeliam. Davai čia įvažiuojam. Reikia gražiai važiuoti vagą. Biš, nepataikau. Bet kaip matom, juoda dūma meta. Oi, čia lemtų. Iš tikrųjų, nėra labai didelis tas jau plūgas, bet suarsimu, ne? Ir vat, kaip matom, sakau, šitą ursą nusipirkau Zetorio. Čia tikliau ir skaitas tas Zetoris, tik aš jį nusipirkau senesnį. Galios, man atrodo, jis panašiai turi kaip. Ujui. Galios, jis, man atrodo, turi panašiai kaip ten tas naujas.
Lemba, biškį prisistumt, kad neklibintų čia man. Kažkur reikia, va tik iš šitų medelių čia art. Tada pakeliam. Ir varom toliau. Aš nevartau plūgą, aš geriau taip suvarau. Na va. Dabar suarsim šitą. Šitą gabaliuką ir tada jaučiu. Aš nežinau, ar dar tam užaugo, jau auga, pabiški auga. Iš tikrųjų galėčiau padaryti ant fast. Išjungiau ir time scale padarom. Va. Na gerai. Na va. Dabar jaučiu greičiau ateis naktis. Bet turėtų greičiau užaugt, aš manau, taip. Nes jau pabiškį reiktų pradėti kaip ir kult. Šitą video jaučiu nedarysiu ilgo. Nes, kaip sakant, dar nelabai noriu, bet vis tiek galvoje reikia padaryti. Dar to pačiu išbandyti. Antrą kartą išbandyti mikrofoną. Gerai. Aišku, čia tas be to testavimo, tai čia pirmas video yra. Su šituo mikrofonu. Klausiniu. Gerai. Na va, nuleidžiam. Ar jau šį dabar kol kas pagreitinu, tai laukime, nes grįžtam. Taip, kaip matote, jau ir baigėme iš tikrųjų suar šitą laukelį. Ar man taip atrodo, kad mum jau užaugo laukai? Jo. Iš tikrųjų. Tai gerai, ten grow slow padaro ir time scale padaro man 15. Taip, tai. Ai, bet to ten reikia dar ten tą galą užarti. Tai važiuojam, užarsim. Man labai kažko. Aš ausinės geriau pasidilinsiu. Gal jums normaliai, nežinau. Gerai, varam. Buvo tu taip sunkiai, važiuoju man įdomu. Toks padusės visai esi jau. Man įdomu, kiek jis turi kilovatų. Nes šiaip tai jis iš tikrųjų gana sunkiai taip važiuoja. Jisai turi 118, nu tai man atrodo čia galingiausias mūsų traktorius ir yra. Jo, jis 118 turi, bet jau, kaip sakau, labai sunkiai. Čia dar reikia vieną kartą pravažiuot. Gal du, nežinau. Gerai, jungiam bėgį ir varom. Čia dar kartą reiks pravažiuoti. Čia dar tai nelabai gerai suvariau. Bet dabar pradžiai užteks. Nes dabar važiuosim kult.
kur tiesiog reikia transportavimo einačių padaryti. Neina, tai neina, oi. Ai, ver, rimtai, aš gaip norėjau užkabinti sejalką. Oi, oi, kai man frame rate'as buvo nukritęs, o-o. Man FPS'as kaip buvo nudropinęs žemyn. Gerai, jungiam lempas lauk. Varam, čia padėsim. Oh my god, fiši per kamerą yra. Oi. Gerai. Tai nepamirškite, aišku, like. Pilė, atsivertė. Lėdžiu. Gerai, dabar važiuosime. Blemba, jis ir vienas taip sunkiai važiuoja. Jisai labai lėtai iš tikrųjų važiuoja. Bet man jis toks patinka, toks rimtas atrodo. Dėl to aš ir važiuosiu. Išjungim tos. Ne, ne tą apkabinau, o šitą. Taip, tą Belarusį dabar pastatysim. Grūdus vešim su Zetoro mūsų. Va. Čia pala tiesiai, ne, dabar tiesiai vairus. Na va. Nuvarom priekabas. Ne, nes yra tik kažkoks padusis traktorius. Kiek šio važiuoja? Ant 16, jam čia sunku priekabas tušis tam. Nu, karoči čia. Įdomus traktorys, žiūrėk, gal dai kalnų nei tam būtų šis baigt. Vaik, tu savis ant kelią paruošim, neišvažiuoju. Kažkoks jisai padusės, man atrodo. Labai padusės. Iš tikrųjų čia dar du laukai auga, nes aš dar už po to dar užsėjau du laukus. Ne, iš tikrųjų tris, nes aš čia buvau tik vieną užsėjęs. Jinai per tą dirbą, žiūrėk, šis dar nepavažiuoja. Aišku, čia su visokių realistiškumo modų prisirašęs, tipo kaip sunkiau, kad važiuotų ir panašiai. Iš tikrųjų, aš tos pinigus nusimažinsiu, nes čia neįdomu yra su jais žaist. Gerai. O, Niva mūsų. Pasikeliam kėdį ir judam. Judam, iš tikrųjų nežinau kiek filmuojam, bet jaučiu daug jaučiu. Gerai. Ta Nigo kažkaip labai man tyliai dirba, ar aš jas negirdžiu. Ai va, girdžiu. Pasigarsinu biškį. Krasyva Niva. Oi, blema, svarbi. Gerai. 12 padarom. Varom čia biškį nukirtom, nes ten toliau važiuot bus. Kas čia? Ai, tas traktorius girdis, kai sugando galų įsprogo kažkas. Eko savo. Taip, tai dabar reikia mąstyti, ar mum reikia šiaudų, ar nereikia mum šiaudų. Huh.
Jaučiu dabar nereikia man tų šiaudų. Na va, taip tegu būna. Blemba, tave reikia užgesinti, nors aš nudusiu aš per tave čia. Va. Na gerai, nežinau ar per šį epizodą gal pusę nukulsim ar bunkerį. Na bet jaučiu. Ką dar galėčiau pasakyti, ne, kad aišku, jeigu surinksim kuo daugiau laikų, tuo daugiau tuo turėtų dabar jau tikrai tuo dažniau turėtų išeiti video, nes nusipirkau pats matęs naujas ausinės, tai bet aš žiauri, žiauri, ačiū jums, kad per už ant praeitą epizodą surinkome net 41 laiką, tai čia yra hebra, jūs maladėts esat. Iš tikrųjų žiauriai nustebęs buvau, kad mano video tiek galėjo surinkti. Nes čia ir yra, čia buvo pats geriausias mano video taip išeina, nes nieko, nei vieno video, ojoj, priimas pra, tie FPS'as biškį dropino, nieko pak reiktų savo, kai aš vėliniškai čia jį arti pastačiau. Kaip man dabar čia apkult gerai, na, gerai bus, manau. Taip. Paskui žiauriai sakau, ačiū, kad palaikinot ten tą. O blemba, ai čia jo, teisi jungia. Gerai. Apkūlėm vieną ratuką, biždą ten per traktorius palikom. Ten paskui susitvarkysim. Gerai. Tikiuosi mane gerai girdėt, nes paskui perfilmuoti gan nenorėčiau. Oi, oi, praleidau motorą. Ai, ne. Na tai ką žinau, ką dar galėčiau pasakyti, iš tikrųjų, kas žinau, noriu pasakyti, kad jūs nuostabūs esate, kad surinkote tiek laikų, kaip ir sakiau, tai tiesiog irgi, jeigu kiek įmanoma daugiau surinkime šitų laikų, nes man didesnė motivacija. Ir jeigu dar nesate susiprenumeravę, susiprenumeruokite būtinai mano kanalą. Dar galite užsukti į mano prie maladėt šių, iš nu, kas yra, tai nu, užsukite pas man for fun, gintą, man. Užsukite į mano kanalo reklamuojamus kanalus, skaitus ten kažkaip taip, tipo, ne. Ir ten rasite irgi žmonių, kurie irgi daro panašų kontentą kaip ir aš. Tai ir dar be to galite užsukti į mano antrąjį kanalą, tai Belarus Team, jį rasite aprašymai, nes dabar įkėliau pavasarinius darbus, tai tręšimus, nu ten dar kažką, kurio čia galėsite pamatyti, užsiprenumeruokite ten, kad sektumėte mano naujienas visas. Gerai, biškį išjungiam, vėl jungiam. Kai gerai su tavo yra, gali su vienu pirštu sukinėti, jis labai lengvai sukinėjasi. Man labai patinka šitas vairas. Ai, dar be to. 300 savo progą jaučiu darysiu Q&A. Galėsite man uždavinėti klausimus. Ir. Aš juos atsakysiu. Taip, jau beveik 300 subų, beveik 300 žmonių auditorija, žmonių grupė, tiesiog jau čia beveik armija gaunasi, armija žiūrovų. Taip. Dabar pasidalinsim per pusę jaučiu. Nes kaip bent jau kaime mes taip dirbom, per pusę pasidalinį, barais vadinam. Kažkada supjovės taip žolio, per farmingą tiksliau. Oi, kai jau bunkeris pilnas. Atgal pavažiuokim, čia biš netikroviškai, bet ką padarysi, ne? Mai varom traktorą mūsų.
Opa. Velniškai kaip turėki. Aš tikiuosi, kad šitas priekabas galima grūdus pilti, nes jeigu ne tai... Nes jeigu ne tai labai blogai būtų. O, ačiū dievui. Taip, jas turėtų, kaip žinau, daug tilp, nes dar šį yra bortai, kaip sakė. Tai turėtų tikrai nemažai tilpti. Gal netgi visi šitie keturi laukiukai turėtų sutilpti į tas dvi prikabėlės. Viskas jau tušis bunkeris. Lakiai čia yra. Kiek čia talpa? Čia 3 tonas tai talpa. Nu ir gerai. Na gerai, paliksim jį dabar čia pakol kas. Taip, ir šį epizodą jau čia dar tik tais nukulsim. Oi, nu kas ta pelė čia mano vartus? Nu tada pasiėmiau senąją pelę, nes man rutuliukas tam tos sugedo, tai labai nepatogu montuoti yra. Gerai. Tai turbūt sugrįšiu, kai pagreit, kai pabaigsiu šitą kulti laukiuką, ne? Tai... Laukime, nes grįžtant. Ne, davai. Einam į pačią pabaigą. Iš tikrųjų, gan normaliai nusikūlė su tanyva. Man patiko su jo kult. Su legendinė. Legendiniu, tiksliau, kombainu. Kolhozo, mane. O tu velnis, kaip sargu. Taip, taip. Na, tai beliko paskutinis pravažiavimas. Kaip ir minėjau, užsukam visus mano kanalą, į antrą mano kanalą. Tada parašome komentaruose, ar norite daugiau su vairo facecam, tipo camu. Taip, ar norite matyti vairą, ta prasme, vat, kai man šitą dabar matote vairą. Tai ar norite, kad aš jį dar filmuočiau. Taip, ir palaikinti šitą video, aišku, kad kuo daugiau laiko, to mano motyvacija didesnė. Ir tuo greičiau išeis video. Aš bandysiu dabar
kol sergu, bent kelis video nufilmuot. Aš nežinau, kaip išeis. Dabar jaučiu, kai nufilmuoju farmingo nebefilmuosiu. Dabar nežinau, gal nors kitką nufilmuoju. Tiesiog nebežinau dar. Gerai, tuščia, tai sunyva, mes nebekulsim. Aš dabar dar tik paliksiu į darbininką. Bet matro, čia darbininko neina, nes jis nežymėtas laukas yra. Blemba, man užstoja feiskiamas map, aš nematau nieko. Aš esu per bandikiam, pasijungęs tipo, kad matyčiau feiskiamą. Tipo kamerą, kad matyčiau, ką filmuoju. Tai nelabai jaučiu, nematau. Bet man atrodo, kad neis. O gal? Be, einu, žiūrėkit. Tai gerai. Gerai, šitą laužą paliksim. Paliksim va čia. Čia tvarysim kitą Belarusą, žaliai su kultivatorium. Nes tas labai lietai kultivuoja. Aplamai viskas lietai daro. Ne, man reikia žaliai. Tik aš noriu pažiūrėti, ar aš kultivatorius. Ai, savo vyrai nesisuk. Ar aš neturiu kokio geresnio kultivatoriaus? 5 metrų, bet čia daug kilovatų labai reikia. Šitam šiaip užtektų. Šito jau nebeužteks. Šito laumetrį pasiemam. Čia matro, jis yra vis tiek platesnis už tą. Jo, tas yra 3 metrai, tas 3-6 metrų. Tai numarysim į ten, paliksim. Dar čia grybarką neparsivariau. Tiksliau nepastačiau į vietą. O, tiesas mane. Perzina kaip visada. Tai na va. Dar čia lenta, matro, atspriekį yra lyginimui. Dabarsime prie kultivatorius. Dar sejalka. Bet man šiandien reikia garažų pasidyti sejalkai. Arba į tą bandyti varyti. Nes taip aš čia palieku. O, čia dar tą reikės paskui už kadro jaučiu. Arba per kitą epizodą reiks iškultivuoti. Jaučiu per kitą epizodą, nes kultivuosim ir čia ir čia. Aš kultivuosiu per kitą epizodą. Dabar tik pabandysiu ar traukia iš jūs. Tai bandom. Ai, nabielkis laisviausiai. O, karai iš krusiška technika, ne? Easy. Easy bielkis. Sako, laisvai. Sako, be problemų. Be problemų, ne? Na gerai. Važiuosim, jaučiu ratuką čia. Man ta biški pelės sensitivity labai mažas. Po jautrumas reiks pasidaryti didesnį. Ach, tu vienas. Aik tu savo. Biški neapsuvaldau, va ir gerai tą kampą paskui dar. Gerai, aš tik ratą apsibraukčiau. Kaip čia įdomiai, kažkaip nepripylė tų. Gerai. Tai, Belarusą paliekam. Aišku, užgesinti reikia jį. Taip. Dar be to, va, tą buvau nusipirkęs, kas matėt. Ai, sakomu. Nebepaminu. Na, tai jaučiu čia ir baigsim šitą epizodą. Kaip ir sakiau, laikinam, subscribinam. Prenumeruojam, taip sakant, lietuviškai vieni. Dalinamės, komentuojam. Ar norite vairo kemą daugiau matyti šitą? Ar
Ir tad, ką dar norėjau plokytis. Užsukam į kitus kanalus, užsukam į Mind for Fun, pasiekėm, padedam jam ant farmingo epizodus rinkti 100 laikų. Būtinai. Užsukam į mano kitą kanalą ir pažiūrim mano, nu ką aš, kaip aš filmavau, iš žemės ūkio. Iš žemės ūkio, kaip matėte, tai... Tai jo, turbūt. Bet to žiauriai dar dėkui jums už tai, kad... Kad... Blemo, tu kombainas šiandien nezirsk. Už tai, kad surinkom 41 laiką ant praeitą epizodą, tai iš tikrųjų... Pabandom sumušti rekordą, ką? Hebra, sumušim rekordą. Jeigu jis sumušit, aš nežinau, ką padarysiu. Aš užsimušiu. Užsimušiu, nu kitožą. Tai gerai, tai jaučiu jums sakau.